Na, čia nėra. O, labai, labai aštriai pradeda, vėlgi Sakartvelo atstovas, vėl 19-metis. Na, tas labai, jisai beje du lietuvius, jeigu aš neklystu, tiksliau vieną lietuvį, Tautvydą Šniauką ir dar vieną kovotoją, tokiais iš apačios, va, trečias. Trečias kovotojas, kurį pakerta aštrus smūgis į po diržo apačią. Taip, mes čia su... Tai neįtikėtina tiesiog. Trečias toks pats smūgis. Mes su Luku Kubilium peržiūrėjom čia vat video su palėtintais. Jis kerta labai žemai. Vos čiutinėties diržų, gal net šiek tiek žemiau diržų, bet leistinam dar lygį į pūslę. Na, pramušęs. Taip, ir labai skausminga. Ir krito jau du priešininkai. Ryškia turi kažkokį unikalų, na, aštrumą smūgio. Matosi labai sausas. Galingai, raumenų matyt masės nėra, bet raumenys labai, kaip sakyt, greiti. Taip, ir smūgis labai akcentuotis smūgis. Tokie važiuoja patys pavojingiausi. Ir dar kumščio struktūra matyt yra tokia, kad labai, na, sudėliota tikrai skausminga, aštri paviršius.